Yo, guys. Long time no see. Very long time no see. Aš Saulius, vienas iš startuparų, kurių verslus viešai ir dokumentuoju visą, kaip tai darau. Tai va, varom, pradėsim rytą su manim. Šiandien pradedam be sporto, teko pakensinti, pečio GG, bet jo, padarysim rytinę kautos ritualą espresiniai ir lėksim į ofisą. Ir aš duosiu jums update ties, kas vyks versle. Ai, see ya. Early, rising time. Nieko kito nėra. Filmuoju, ką? Na, darau. Alright, guys. Tai kurgi aš buvau dingęs? Nebuvau aš niekur dingęs, aš buvau tiesiog, pasakius, šiek tiek life maxinau, daug dirbau vis tiek, bet gausi taip, kad kiekvieną savaitgalį, ten gimtadienį dar kažkas ir balaganas, žodžiu, tu tik savaitę praeina, tu atidirbi, ateina savaitgalis, žodžiu, gyvenimas biškį užgreitėjo ir mane viskas užkniso, aš visus nafik noriu pasisiųsti ir nieko, bet tiesiog norėjau pabėgti biškį nuo visų ir atsipūsti ir atsigauti. Tai bet I'm back, stronger than ever ir turim visai gerų naujienų. Tuo laiku, kai aš buvau čionais, aš nefilmavau nieko. Kaip mes filmavom, mes darėm ten tos visus išvykas ir taip toliau, bet konto, kurio jūs norit, kas yra verslas, mes jo nedarėm. Bet in the meantime, mes šiaip visai skeilinom. Tai vienas iš mano brandų, tas naujas dashboardas, guys, nesąmonė. Vienas iš mano brandų šiandien pahitins 200k per mėnesį, which is insane. Vienas iš mano brandų pahitins 200k per mėnesį. Jo, tai buvo toks tikslas šio mėnesio, 200k padaryti, bet taip gavos, kad mes padarysim žymiai daugiau, which is insane. Ir jo, kitas mėnesis iš vis turėtų būti pusę lemo, nes mes jau turim 100 šiamk amararo. Amararas yra monthly recurring revenue, tai kiek tu gauni kas mėnesį iš savo subscriberių revenue. Tai jo, tai 100 šiamk amararo, jis tik didėja, kiekvieną dieną po 7 štukas atsideda. Ir jo, turėjom vieną dieną, kai pahitinom 15k per dieną, tai su vienu brandu, which is nice, awesome, bet mes jau tai žinom, kad mes tai darysim, buvo laiko klausimas ir dabar mes norim daugiau ir, žodžiu, mes skeilinam, labai tiesiog dirbam, labai grįžom į visas roots tipo, bandom nuo nulio suprasti, ką mes parduodam, kodėl mes parduodam, nes tai yra svarbiausias dalykas į komę, anksčiau ten galėdavai paleisti adą, tiesiog kažkokį įdomesnį ir ten be jokios hipotezės ar jokių minčių prieš darant be jokios analizės, kodėl tai turėtų veikti ir jis tiesiog važiuodavo. O dabar, jeigu tu nori realiai prasimušti komę, tu turi suprasti savo avatarus, mechanizmus, desires ir taip toliau. Tai ties to dabar labai dirbam, labai iš naujo mokinamės visą tai ir šiais metais turėtume pahitinti 1 milijoną per mėnesį. Tai that's an ultimate goal, hopefully will happen. Bet čia viskas movina žiauriai greitai, dėl to, kad visai didelės apyvartos yra ir labai sunku su cash flow susitvarkyti, nes jeigu tarkim mes vakar spendam 4 štukas, šiandien mes jau norim spendinti 5 štukas, nes leidžia kekas, rosas ir taip toliau, tai mes ten tarkim vakar uždirbom, 10 štukų, jos ateis į banką tik po 4 dienų, o mes jau spendam taip daugiau ir tu pastoji esi negative cash flow. Ir tavo dar cash flow yra inventory. Tai nors mes esam first time profitable plus amararas, still, pavyzdžiui, pajautose Shopify sėdi dabar 60 000. Tai, kiek daug. Tai tai čia ir mūsų profitas ir viskas, ir dar holdą turim, žodžiu. Other stuff. Tai aš niekada tiek daug apie skaičius nesusakęs, bet feel like you deserve it. Tai vieną dalyką noriu pasakyti, tai atrodo žiauriai dideli skaičiai, which it is, tipo. Žiauriai dideli skaičiai ir aš esu grateful ir dar visą labai suprantu, kad kaip taip įmanoma. Tiesiog mes šitą brandą pradėjom skailinti prieš 3 mėnesius ir jau padarėm, šį mėnesį padarysim beveik 300 štukų. Tai insane. Bet ką noriu pasakyti, kad tiesiog turiu tokį, aš esu toks delusional, kad aš jau
šitą prieš metus, tipo, vos negyvenau ir dėl to man dabar atrodo, kad čia, tipo, tiesiog kaip įdėtas tavo darbas, tipo, atsiperka viską. Ir, nu, aš laimingas, bet aš jau gyvenu, kur aš jau hitinu 1 milijoną, kročio. O kai turėsiu milijoną, aš tai jau gyvensiu, kai hitinsiu 10 milijonų per mėnesį. Ir žodžiu, ir taip toliau. Ir tada tai nežinau. So on, whatever. Not to brag, but to motivate. Hopefully you got it the right way. Hi guys. Varau dirbti, nes reikia paruošti vienam iš mano pasamdžiau dabar tokį, kaip čia, pagalbininką, out. Tai reikia paruošti jam biškį darbų. Yeah, guys. See ya. Kas ten stovi? Aš žiūrėk, kad irgi savo mašiną atgavau, prašau. Nu. Einam, pažiūrėsim, kokį ten per šlamštą nusipirko. Dėdė. Jokauj. Čia patenkinti visi vahoje, kračia huijami. Davai. Tai gal sumatysim. Nu, girkis, ką čia turi? Namuota. Namuota? Ką tu dirbi gyvenime? Penki konkorėžius ir pradėjai. Ir dar studentas. Ja. Porsche'as 20 metų. Sėk. Pikta. Žiauriai pikta. Nu, užves. Žiūrovams parodys. Tema. Gerai, tvarkingas salonas, bet tvarkiau matau gale. Liukai nusipirk papuką, nes vau kaip smirda. Važiuojam pavalgyt ir grįšim į darbus. I'm back. Tai jo, guys. Va, biškai pavalgiam. Good freaking news, vakar 200 hitinam, šiandien jau turime, čia last 30 days, tai kiek mes šiandien turime, beveik 210. 210k insane last 30 days. Ja, šiaip kai pagalvot prieš metus dariau vidasus kaip kurių versus, kai kol sieksiu 100k per mėnesį, aš tokia. Ir buvo tai, dar jeigu kitus brandus dadėčiau, tai čia šis insane būtų. Tai, bet aš kokį turėjau realizationą prieš tuos 2 mėnesius, aš tai jau gan labai senai žinojau, bet man pagaliau jau tiek žmonių pasakė. Man ir Burgaila tą patį sakė, kad aš žiauriai mėtausi, aš labai daug darau projektų vienu metu ir aš tą žinau, kad tai yra blogai daryti, bet aš sėka, turėjau tokį FOMO, aš bijau fear of missing out ir visai galvoju, aš viską spėsiu ir taip toliau. Ir tada, kai aš jau susipažinome su tokiais italais, man atrodo, jie Lietuvoje gyvena random, susipažinau tiesiog, atėjau tiesiog jos pakalbinti. Tik mums italais, jie ten kalbėjo, jie kažkur daro jau lemą per mėnesį, kažkas tokio ir su ikomu. Ir jie man sako, quit everything, focus on one brand. Tai ką aš padariau, aš kaip quitinu, aš 2 brandus parduosiu dabar bandysiu ir tada turiu tą vieną mūsų main brandą, kur šitus numerius sudaro ir realiai kitaip padariau, tai mes iš karto šokam kiti 5k days, dabar mes jau darom 10k days, jeigu 10k padarom, tai čia mūsų blogo diena yra, nes neblogo, tokia kaip average, Tai insane. Tai overall apie šitą brandą, tai mūsų NC ROAS yra New Customer Return on Ad Spend, yra 1,9 gal 2, mūsų Break-Even ROAS yra kažkur 1,5, First Time Purchase produktas yra gan brangus, bet neblogai. Tai va, mes esam First Time Profitable ir čia dar yra MRR-as, mes dar čia turim subscriptions. Tai mes šiuo metu turim jau 170,000 $100 subscriptionuose. Tai čia insane, karočią mes. Kitas video bus, kai mes jau pusę lemo būsim padarę. Čia, Liepą jau turėtume hitinti pusę lemo už krapiulės. Čia yra fucking insane. Ką? Nežinau, aš žinau, kad tai bus, bet aš biškai negaliu patikėti, kad it's happening. Tai žiauriai laimingas, žiauriai daug darbo įdėta, tai it's only the matter of time. Tai, o dabar tai darau buhalteriją. Žinau, darau buhalteriją. O ką dėl mano kito papildų brandų, tai aš vieną šitą pasilgau, o čia yra mano main focus 80%, tada pasamdžiau vieną bičą, kad dirbtų ties mano kitų brandų. Aš ten bandysiu biškį papušinti, aš ten buvau praeitą mėnesį po biškį idėjas link, jau dariau 1K days, consistently, ten yra supplementų brandas, ten yra gan
gan, toks sunkus žaidimas. Davai, bro. Iki ryt. Tai va, ten kadangi geimas, karočiui, yra žymiai sunkesnis, ne tai, kad sunkesnis, bet ten reikia labai suprasti. Pavyzdžiui, jeigu ten, nežinau, yra ten mechanizmai, avatarai, desires, tipo, ir ten, kai tu suprantus trainint, tai ten viskas biologija, ten God health'as, ten, ten, žodžiu, gilintis reikia, aš ten pats tą viską mokinuosi, kiekvieną tą disease, tipo, kodėl jie atsiranda, kas yra, taip toliau, kad kuo geriau galėčiau suprasti savo, tipo, kam aš parduodu, kodėl jis turėtų pirkti ir kodėl jis perka ir taip toliau. Tai žodžiu, aš tavo bandau suprasti. Tai jo, tai čia dabar tokie insane dalykai vyksta. Žiūrėjau, džiaugiuosi ir kartu žiūrėjau didelę baimę. Mes rugpjūtį skrisim į Kiniją, nes mums reikia visą tiekimo grandį tvarkytis. Mes marketingą ten ir mes vis tiek fokusuojamės į marketingą, nes be pardavimų nebus ką tvarkyti. Bet ant tokio scale, tipo, ten labai svarbu, kad būtų customer satisfactionas geras, kad retentionas būtų geras. Tipo, if you want to scale, focus on your current clients, not future ones. Taip čia, kaip Daddy Hermausis sakė. Tai jo, insane. Papausiu LinkedIn, kad ieško dabar creative stratego ir video editoriaus. Jo, tai pabandysim viską patys darydam, norim pradėti deleguoti. Tai jo, tai va, guys, fun times, aš varau padirbsiu iki vėlumos, kol sutems. Pas mane paskutinį mėnesį ten režimas, aš japinu, bliama, kiek aš turiu papasakoti žodžiu, tikiuosi jūs klausotės, ant 2x ką pasidarykit. Aš visą mėnesį, tipo, aš labai noriu būti early morning žmogus. Ir aš anksčiau būdavau early morning žmogus, bet pas mane dabar viskas, tai aš žiauriai savęs kaip griaužiu, kad aš neatsiguliu anksti ir taip ilgai miegu. Ir aš tą vieną dieną sakau, ai karočią, visus jūs. Ir aš keliuosi 10-11 valandą, einu miegot 2-3 valandą ir pradedu dirbti naktimis. Toks flow state'as buvo visą mėnesį, va, žiauriai gerai. Ja, bet dabar jau matau, kad biškai gaunasi, kad padirbu kokių 11, ir tada einu nuo iki 1, ten kažką, aš nežinau, ten kažką daryti, serialą, scrollint. Taip pat jau 3 ar 4 savaitės turim, atrodo, Instagramo detoksą, tik tais per desktopą kartais atsidariau patikrinti, bet tai jo, jeigu neatrašau, nepykit, bet insane, jau toks buvo dopamininis, jau pastovi tikrinį ten. Tai išstryniau ir thank God. Tai jo, guys, I'm going back to scaling and I'll see you maybe tomorrow when I have something nice to say. Ir to gal eini bus. Tai va, tik vidžiau. Vargu dirbti šiandien. Važiuoju į šitą tinklinę treniruotę ir... O, čia Kenžino nebėra, vakar dar buvo. Aš tais rangais, karočią, parduodu. Jeigu norit, parašykit žinutę, parduodu, 18 metų, labai geros būklės, viskas gerai. Ne, bet reikia parduoti. Jo, tai pavargau šiandien dirbti žiauriai. Bet pasiturėjau svarbius dalykus, tai parašiau naujų skriptų. Mūsų brandai, tada listikau, obėtinau website. Bliam, kiek daug dar manual worko darau. Ieškom dabar creative strategies, kad perimtų visus briefų rašinėjimus, kad video editorius turim, reikės kokį junior media buyerį pasimti, reikia ten kračią tvarkyti viską, kad galim būtų atsiriboti realiai daryti, kas yra naudinga. Tai va. Tiek, aš šiandieną pabaigsiu, grįšiu po sporto, grįšiu namo, užsigysiu kažko pavalgyt, like always, ir savo ramiai miegot. Rytoj bus varžybos, tai rytoj nedirbsiu. Sekmanį reikės daug padirbėti. Ir jo, tada varysim su šitais, su skateriais, su ta Mykonos Hebra, jeigu pamenat, man atrodo, prieš 1,5 metų, kai varėm į Mykonos. Bliam, jau 1,5 metų beveik praėjo nuo to laiko. Wow! Tai va, tie varysim į sodybą visi, ten mūsų daug bus. Tai ten irgi padirbėsim ir tada aš ko gero varysim Nidą kitą savaitę, nes noriu pailsėti labai. Pailsėti, padirbti. Tai va, tai tokie reikalai. Užbaigsim šiandieną vėl su 12K kažkur. Norėtųsi daugiau blemų stagnuojam, nes praeitą savaitę buvo toks dopamino hito, tipo everyday. Keli spenda ten per 1K karočią, pas tave didėjo rosas, tipo 2,17, man atrodo, buvo praeitą savaitę average, tipo čia insane. Bet daug dabar dar chatinu su žmonėm, kurie checkout champus supranta, tai čia yra third party checkoutas. Shopify'as blemą banina visus ir meta holdus, banina, jeigu mes ant visų brandų turim pasileidę 10% holdą. Kad reiškia, kad visą 10% revenue tipo jau šaldo 3-4 mėnesiam. Kai būna padidėjęs chargeback reitas ten virš 1% ar kiek.
Ir čia iš cashflow standpoint e-commerce 10% yra insane big amount of money, nes realiai, jeigu tavo profitas yra kažkur apie 2% e-commerce, tai jeigu 10% dar šaldo, tai realiai tavo visas profitas sėdi inventory ir tu dar nori scalint. Jeigu ten vieną dieną leidi 2K, uždirbi 3K, tai 3K užtrunka, kol ateis pas tave per 4 dienas, o tu jau nori didinti biudžetus, nu žodžiu, kaip suprantat, čia yra negative cashflow business. Tai tau, jeigu dar yra 10% holdas, tai ojojoj. Tai va. Mes dabar turim holdą kokių 300 000 ir jis kiekvieną dieną po 1,5 didėja. Kiek čia daug pinigų guli tiesiog nepanaudotus, nes galėtume stokų užsakyti, ten nežinau, žymiai agresyviau skeilinti ir taip toliau. Nes dabar tai mes nelabai agresyviai skeilinam. Norėtųsi daug labiau, bet tiesiog galimybės neleidžia. Baigėsi valiklis. Alright guys, tai va, užtenka japint, varau aš žaistinį. Ciao. What's up? Aš jau back in the office. Šiandien mes turime, ką mes šiandien turime? Mes turime šiandien July 1st. Tavukas jau į trasą. Eik tu savo jau July 1st. Blema, trečdalis vasaros jau praėjo. Bet pirmą gyvenimą laukiu, kai vasara pasibaigtų. Taip, mane užnusė jau tas balaganas ir pastovus distractionai, kad aš jau noriu tiesiog greičiau. Mes rugsėjo vidury šaunam į Balį, rugpjūčio vidury varom į Kiniją. Oi, kokį Balį, Dubajų, atsiprašau. Norėsim ten porą mėnesių pagyventi, nes 2-3 years Dubai and forget, žodžiu, kaip sakoma, kiekvieno verslininko gyvenime. Tokio online, kur gerai skeilina, tai aš manau, kad Dubajų reikia nuvaryti, biškai pamatyti, kaip ten gyvena scammeriai, kaip ten gyvena, kokie ten visi delusional, taip toliau, ir biškai pasisemti energijos piniginės uoslės ir taip toliau. Tai va, o šiaip viskas čiki. Šiandien sunki diena, nuo pat ryto kortizolis. Sodra užšaldė bankus for some reason again. Aš tais mokesčius nesuprantu, aš vis moku, vis tiek jam kažkas netinka. Pasirodo, aš dar turėjau kažkur ten 500 eurų skolos, tai karočią jie ten užfryzino, kol nesumokėsiu, tai reikėjo sumokėti. Bet tikiuosi, čia paskutinis rodėjo ir daugiau nereikės mokėti man nieko šiais metais. Tai tiek, varau dirbti su pagrindiniu brandu. Praeitą mėnesį užbaigėm su 201 000, man atrodo. Let me show you guys. 100. Tai šį mėnesį 600 štukų norim padaryti. Tikime su paymentus nebus jokių problemų, su cashflow bus viskas gerai. Vakar ten kalbėjom su supplieriu visą naktį su Matu, tai ten kosmosas, kas vyksta su to tiekimu, žiauriai blogai. Reikia kuo greičiau skristi į Kiniją, tvarkyti lead times, nes ten mūsų manufacturers turi tais capacity per savaitę pagaminti štuką vienetų, o mes savaitę parduodam 4 štuką vienetų, tai čia, ir mes tik skeilinam. Tai čia, kaip suprantat, čia ragas, kaip blogai. Tai va, tai šiandien turėsim kolą su činizais ir tikėkime viską išsiaiškinsim. Tai jo, guys, cortisol highest, kavutę, drebam, einam dirbti ir viskas bus aфиген. Ja, čia. Nu ką, direktorius dirba? Monitorių čia prisidėjęs, sakiau, ką gero. Kodėl direktoriai pirmi ateina į ofisą ir išeina paskutinį iš ofisą? Darbas. Toks darbas? Darbas. Ties ko dirbi? Kažką pardavinėjai? Skėlinam. Žiūrim, kas gausis. Per vakar šiandien žiaurus kortizolis. Tai vakar kiek ofisą sėdėjom? 13 valandų. 13-14 ir karočią net nepafilmavom, bet... Reiškia, rimtai reikėjo dirbti. Daug visko vyksta dabar. Jo, su backendu turim žiaurių problemų. Vakar paskaičiavom, kad turim 200 štukų vertės užsakymų dar neišsistų. Tai reikėjo žiauriai ten per visą Kiniją, karočią, ieškojom ten solutionų, kaip čia padarius, nes mes ne tai, kad juos dar neišsiuntėm, o pas mus mes dar žiauriai scaling galim, leidžia ir kekas ir viskas, tai karočią tai reikalai, tai aš turiu dabar padarį, žinai. Toliau skėlinam. Vis dar turiu skailinti, tai tokie reikalai. Žiauriai dar geras dalykas, ką mes pradėjom daryti su Matu, tai mes turime tokią atskirą Notion page'ą, kur tiesiog surašyta, tarkim, ten Sauliaus ir Mato page'ai ir ką mes kiekvieną dieną padarėme. Tai, tarkim, šiandien Liepos 6, žinai, ir aš tipo viskas užšau, ką aš padariau, tipo. Visus atasus, kuriuos padariau, ką ten, nežinau, iteravau, ką, nu, žodžiu, viską. Tiesiog tokį vos ne feedback loopą apie save, ką aš tą dieną dariau. Nes aš tą galiu nueiti pas Matą ir paskaityti, ką jis padarė ir tipo būtų up to date. Mes dalykus darom ir jeigu tai, nežinau, kažkada bus, kada mes įdomu šitą paleidome, nežinau, naują iteraciją, ar ten, kada šitą dalyką darėm, jisai gali grįžti ir pažiūrėti. Vat šitoks very good thing to do. Jau, change of scenery. Jau esu Nidoje.
Atvariau vakar naktį. Ir jo, ir čia bus Generational Lock-in Space. Bloga. Oras 14 laipsnių, škvalas. Ir tai bus visą savaitę. Tai galėsiu padaryti žiauriai gerai. Pasiėmiau šakdynę, bėgiojimo batus, strepsus ir gumą. Tai realiai galėsiu daryti workoutą. Dirbsiu ties savo silpniausiais dalykais iš crossfito. Tai yra bėgimas, šokdynė. Ir jo, pasiėmiau strepsus, kad galėčiau masalopus daryti, prisiliukimus, taustų barus. Nu ir jo, žodžiu, kaposiu. Tai realiai portuosiu, nes yra turnikas ir tiesiog dirbsiu. Galiu parodyti savo dabar setupą Nidos. Generational Lock-in setupas, tiesiog beveik nieko, bet tai va, tokia paprasta kėdė. Monikas, nežinau, žiauriai gerai. Tai va, labai mažai pažįstamų Nidai šiuo metu, turiu tik tais porą gerų draugų labai. Jie irgi šiandien atvažiavę šauti lokiną, tai va, tai super. Jeigu reikės socializintis, tai galima bus nueiti vakarienės. Šiandien jaučiu tą ir padarysiu, bet šiaip overall tai tiesiog work ir hustle. Nežinau, reikės man sužiūrėti medžiagą, gal užbaigsiu video, bet jau greit išvažiuodamas iš čia turėčiau pasiekti jau 400k revenue last 30 days, tai insane, karoči, numbers. Tai va, tai kadangi dabar mus taip Zuckerbergas laimina, tai mums reikia tiesiog imti ir daužyti, karoči, Tai va, guys, see ya. Sakė kolegos, reikia pafilmuoti vlogą. Filmuoju vlogą. Atsispolinau Vilniui vakar, 9 val. Sprendžiu, kad reikia važiuoti į Nidą, tai karočią, į Vilnių, tai jau atgal. Ką jokščiai gero. Galima tai filmuoti? Skirl. Maladės. Išmokęs. Tai parodys, kiek valandų, žiūrėkit žmonių, kiek ofise. Dirbam. Buvau paslėpęs telefoną, dabar 23:12, ramiai jau virš... Palauk, jeigu aš čia seilų turim. Matai, kiek seilų šiandien? Matai? Matai, kiek seilų šiandien? 16K. Ir ką Matas tai turi pasakyti? Garsiau pasakyk. Garsiau nesigirdi. Rookie number, bro. Okay. Tai rookie numbers, sako. 16K, rookie numbers. Crazy. Gal šviesos reikia? Gerą lokiną pagavęs? Nu, Aš tai žiauriai lokiną pagavęs. viskas gerai. Padariau email tam guy visą klausimyną. Aš galvoju, tik pavarėjus. Daug viską apgalvoti, viską daug minčių. Tai viskas sudės sekas neblogai, analizų daug pasidariau. Tai žiūrėsim, kaip performance. 4 savo klausimų. Nu, 3 tai. Kuriam brandui? Mūsų? Jo, tai aš tik šiandien dirbu prie šitą. Gautas. Šiandien. Tik dėdžiu. Rytoj pusiau. Ačiū. Užmūting, sakai? Būtent. Trečiadienį prie... Nu karačią, kodėl taip darai? Nes aš, jeigu fokusuojuosi vieną dalyką, aš pilnai fokusuojuosi, mano tada mintis visiškai būna vienam dalyką ir man nereikia switchint kontekstus. Pastebėjau, būtent aš labai pavargstu ir mano būna labai low quality darbas, kai aš switchinu kontekstą. Jeigu aš fokusuojuosi vieną dalyką, aš ženkliai geriau jį padarau. Tai... Kas čia? Man tai veikia. O tu fokusuojas, pavyzdžiui, švarą? Tvarka. Čia mano kampą tiesiog sudėjau. 2 mėnesius turėjai progą išnešti ir jau būtume perdėję prie kito žmogaus, kuris būtų atsakingas už nešimą. Matų nelygis, matai. Tai va. Tai žiaurus lokinas, karočią. Šiandien turėjom 2 mytus su strategais Creative ir nusprendėm, kad juos abu pasamdysim, ne? Jo, pasamdysim abu, kad tie karočiai tarpusavį ten tipo matuotus tais dalykais. Ir karočią, ir bandysim taip pagauti maksimum outputą. Tada galvojame apie Junior Media Buyerį, apie Junior Media Buyerį. Aš tai labai už, Matas karočią rėkia, sako, kad aš daug mūt, koks aš durnas, kad mums nereikia Junior Media Buyerį, bet aš manau, kad aš teisus, jis mano, kad jis yra teisus. Tai mes karočią pasikonsultuosim ir išsiaiškinsim, kas buvo teisus. Ir jo, tai va.
Bet aš nežinodamas šito brando, aš suprantu, kas čia parašyta. Kas čia? IBVC? Kas čia dar parašyta? IBSV yra 15 plus years just IBS, vet, nuo 5 iki 7, cycled linsiness, trulins, matography, everything else for 10 to 20 years, best on šito third party page'ą, angle, indication plus. Nežinau, čia kai jam sakau, tai aš nežinau, kas atrodo būti, kad čia viskas. Čia mano brandas, tai žinai, aš suprantu. Čia angle yra tipo IBS to IMO reframe, it's not IBS, it's IMO. Žodžiu, guys, e-commerce čia nėra tiesiog, kad tu paleidai ir tipo, kad pasiekti šitą lygį, kur mes esam, čia nėra taip lengva, kaip atrodo, jo. Bet pasidarė normalią sistemą. Aš tai manau, žinokit, čia labai easy, nueinam į šitą Kalo datą, paimam Bulkatsu, winning produktą, 25 winning products, and let's launch it, bro. Nebe taip, kaip anksčiau pasiėmė produktą, palaunčinį, kročiai skrenda. Šiaip labai daug tokių, pas mus dabar realiai pagrindinė darbas yra tokias labai netiesioginės, kaip rizikos, netiesioginės, kaip tokie kaip ar stock reliability. Tai backendas, tipo. Vis tiek didesniam scale e-commerce patampa logistika. Nes visi price'ai, visi viską offerį testavim, tipo dabar tai labai užima laiko. Jo. Bet keista tokia pagalvos dalyką, kartais sunku neįmint, bet tu sėdi visą dieną. Arba tiesiog sėdi ir analizuoji visą dieną. Kas veikia, kodėl neveikia. Labai gerai, sai. Blema. Sudedikuosim tos manual taskus žmonėm. Žiauriai gerai delegavimas, aš manau, čia bus game changers. Aš, pavyzdžiui, pasamdžiau Jakubą, kad dirbtų ties mano to papildų brandų, tai tiesiog visiškai kitas dalykas. Nereikia galvoti, kad čia reikia kažką sukelinėti, šiandien jas manager, dar kažką. Sukelinėjimas ir žoskai. Jo, čia, tipo... Žoskas vežys. Jo. Gali, tipo, dirbti prie žymiai svarbesnių dalykų. Tiesiog, jeigu jūs darot bent jau 10, nežinau, 2-3 kaip jūrtas per mėnesį, tai mokėti žmogui 2, tikrai gali sau leisti. Tipo, ne tai, kad aš manau, kad verta būtų dedikuotas pinigus, tipo. Bet kad dedikuoti, jo, ypač didžiausias game changer jūsų video editorius buvo. Kaip video editorius užpisdavo daryti, ten visą dieną sėdė ten. Ne, video editinimas tai čia obvious, kad tikrai ne pačiam daryti. Aš nežinau, kada mes ten darėm patys tos videos. Tokia nesąmonė. Tai šaibų nebuvo daug. Tai deleguoti yra svarbu. Gerai apsildešim. Reikia hidinti 40k days for gay, bro. 100k days for gay, bro. Ne, tai 100k days for gay tikrai. Šis metais pahitinsim 100k days? Pribijo, jo, seniai privom. Ne? Privom, bus 100k days. A ne? Pribijo. Man patinka. Nes dabar pas mus last 7 days jau yra 102k, man atrodo. I love money, brother. Ką, per BF visi bendai skėlina. Skyrus praeitais metais mes. Aš čia pagalvoju, kaip, tipo, nuo tada Black Friday iki dabar ant kiek, tipo, mes daugiau žinom. Tada tau šiandien jau nežinom, plėdom, tą mes tada. O mes jau tada žinojom dafiga apie e-comą. Čia praeis pusę metų vėl galvosim, čia nesąmonė. Mes prieš 2, gerai, aš prieš 2 savaitės pridėjau normaliai esus neimint. Jūs pamatyta, kaip aš esus anksčiau neimindavau, tai... Bet you gotta improve. Kas čia tie svečiai? Šiandien all time highs, man atrodo, ne? Nežinau. Jo, bus all time highs šiandien. Gal 17 priešas. Bet... Rookie numbers. Įnaus bal. Gerai, aš tai padirbu dar pusvalandą, užsakau sushi į namus. 15 minučių turiu išeiti. Užsakau sushi į namus ir varau namo. Taip ir neužsakėjimą pavalgyti. Gerai, guys. Gerai, davai skilinkit, hebru. I know there's lots of love in your heart, but who you gonna give it to? I'm sure there's lots of guys that you see. Po myto, ką tik su mūsų 3PL. September. Sumokėjom šiandien, kiek sumokėjom? 5 gabalus sumokėjom. Sako, jo, we increase your capacity to 1000 units per day. Šiandien, o kolė sėdėm, sako, tu jo, September, tai bus. Pusantro mėnesio dar. Mes kitą mėnesį lemą per mėnesį padarysim kročią. September, sako. Ir jų unreasonable clause yra, žinai, tikrais, kad, tipo, jeigu mes nepahitinam 20k. Ai, čia. Užmūtink šitą 20k. Jeigu 20k pieces nepahitinam, tai tada jam reikia sumokėti, karočią, už tos 20k. Tai čia apšė, mes 100% pahitinam. Nu, tipo. Tai čia unreasonable clause. Nu, gerai. Production tai ten tikrai gali padidinti. Ką iki apsėtinti daryti? 2 savaitės ir padidinti.
Nesveikia. Sako, karočią, tai vat yra, sako, mes matom, kad jūs dabar nedarot tiek, tipo. Tai prieš 2 savaitės, kai nedarėm tenais 400 ir sakėm, kad darysim 400, sako, tai jūs dabar 200 darot, mums nieko nereikia, pahitom 400 ir sako, mums reikia 1000, mes tikrai reikia. Net jūs dabar tiek nedarot, nu. Mes sakom, atrodom analitikus, mes po savaitės jau tiek darom, garantuotai. Nu, tai čia dar nepahitom. Ir taip backlogas vis toliau ir toliau, tai čia, karočią, nesąmonė. Žiūriu, tada. Pas mus šį mėnesį 0,8 chargeback reitas. Šį mėnesį tikrai. Čia ne kažką tikrai. Ja, tas labai auga greitai. O ką dėl Imexo atrašė? Ne, šiaip negalėjau. Karočią, tai nežinau. Nu, gal reikės to boso. Aš nesuprantu, jeigu jie mato, kad tiek revenue augam, kad taip greit augam. Nu, aš irgi nesuprantu. What's the problem? Ir mes 2 savaitės neskėlinam tik dėl to. Neskėlinam ir vis tai didėjo. Tai pirmiausia, nepasidarytume kolą, mes tikėtumės, kad jau 1000, mes karočią didinam spend šiandien, pakėlėm spend iki 7k daily. Sako September. Nu, kaip supras September, bro. That's life. That's what all the people say. Šiandien nemažai kolų, ką tik turėjau kolą su vienu iš mano mokinukų. Šiuo metu dabar tik 2 turiu ir tikrai jaučiu daugiau nepriimsiu, nes tiesiog nebespėjau nieko daryti. Ir jau tiesiog iš savo brandų tikrai daugiau uždirbu, jeigu tą laiką panaudočiau, tai nelabai apsimoka. Tai va, nebent bus koks brandas, kuris jau yra visai big ir tiesiog ateiti kažkaip už procentą padirbti ir taip toliau, tai tada visai įdomu. Jo, dėl papildų brandų tai va jau pradėjo hitint 1K days pabiški. Tai tas yra labai nice. Pagaliau užkabino winning anglą, tai winning avatarą, winning landingą, žodžiu, daug visokių vinirių buvo. Tai dabar bandysim ant to double down ir karočią fucking scale. Tai jo, guys, padarysiu dar 100% subscriptioną, taip kad auto refills, kad būtų taip pat kaip IM8, AG1 ir kiti big brandai. Tai aš tau pabandysiu padaryti. O dabar lėkiu sportą. Dabar yra 7 valandas, jau turim 16k dieną. Tai va, insane, šiandien vėl all time highs turėtų būt, bandysim 2k pahitinti šiandien, manau, possible. Ir tada, turėjau varyti 9 valandą su draugais pažiūrėti Fulę, nes šiandien ispanai prieš prancūzus, bet gotta scale and it's more important. Tiek daug darbo, tiek daug drive, tai va. Mes turime beveik jau 2 nakties. Šau gerą 4 valandų sessioną po treniruotės, daugiau 5 beveik. Pasidariau visą creative trackingą, which is insane. Viskas dabar set in place, galiu kukinti naujus adus. Tai sukupinau dar naujų adų. Daviau, kad parašiau medžiagos, kad rytoj galėtų sukelti Jokšę viską. Pajungiau naują offerį pagrindinę brandą, susitapinau supplemento checkoutą normaliai. Ir mes vėliau turėjom tiesiog kolą su Matu ir dar mūsų draugeliu, nes varom į Kiniją. Rugpjūčio 8 nusprendėm, kad varysim į Hongkongą, business class. Tokia nesąmonė. Nu, reikia pabandyti vieną kartą gyvenime, kad supras, kad to nereikia, arba kaip tik tapti addicted. Nu, įdomu, pažiūrėsiu, ką reiškia 11 valandų skristi karočią ir gulėti tiesiog VIP ložiai ten. Tai labai įdomu. Taip pat dėl to ir dirbi, kad nepirk materialius dalykus, o kad experiences, o tipo gerą pasidaryti, kad būtų patogu gyvenime. Tai bus labai įdomu. Tai va, tai viską pasidariau, skrendam į Kiniją, ten gaunasi susitripas, varom į Hongkongą, iš Hongkongo varom į Šenzeną, iš Šenzeną varom į Guangzhou, tada iš Guangzhou varom į Šatau, kažkoks ten miestelis yra. Nu, mūsų turgelis varo ten, mes skrendam į Guangzhou, ten sumitinam su mūsų tripielu. Tai grįžtam atgal į Guangzhou arba Šenzeną, lekiam atgal į Hongkongą. Tai žodžiu, reikalų čia bus, bet turėtų būti žiauriai fainas tripas. Vakar užbaigėm dieną su 19k, supplement brandas padarė 1,2k, tai žiauriai gerai, ant 1,5-1,6 raso važiavo vakar, tai scalinau, karočią, didinį spendą. Nežinau, guys, atrodo, kad dabar viskas taip tiesiog sukrito, tas visas sunkus darbas, karočią, kuris buvo įdėtas, dabar viskas scalinas ir tiesiog reikia viską following patterną, mokintis in the meantime ir, nu, žodžiu, viskas bus aфиgenai. Tai šitie metai buvo insane. Pradžia buvo tokia sunki, ten, karočią, mašina, dar personal life, ten skyrybos, dar, nu, karočią, ten tiesiog viskas sukrito, karočią, bet kaip tik tą padariau į, nu, perspektyvą pakeičiau ir kaip tik suslakinau darbą į sportus ir viskas dabar
Tai va, karočiui. Tai va, tai labai džiaugiuosi. Taip ir žinau, kad bus. Tai va, tai paskėlinsim. Insane, karočiui, guys. Finally. Gotta love business, bro. Tai va. Nu dabar ką tik dar draugas paskambino, taip pat dėl tos Portugalijos, tai pasakom, vėl varom. Nu tai karočiui, man nervuoja, tai va, tai gal ir varysimės tą Portugaliją, nežinau. Gerai, guys. Oh my god. Čiau. Nežinau kaip kebra, bet atsidūriau Portugalijoje. Tiesiog, draugelis pasiūlė atvaryt už vakar. Ir šiandien sesės gimtadienis. Jo, ir sesės gimtadienis šiandien. Tai aš pasiėmiau sesę ir vakar atvažiavom. Tai va, labai fainai. Saulius va atidegęs, aš galiu parodyti. Šitas. Tai va, pabūsim čia kokio antradienio. Saulius dabar varys į Lisaboną, aš važiuoju su savo camper vanu. Ir jis varo tūsdien. Jo, aš varysiu tokį festivalį, ten gros Kane Music, Rampa, nu tie visi tokie popular DJ. TikTok. Varysim su draugais ir draugiam. Ir Yra bandelės kažkokia neša. vila, private driveris, nu žodžiu. Auksinis jaunimas, kaip aš vadinu. Labai geras oras, tramlaipsnių. 10 UV buvo, dabar 7 jau sumažėjo, tai jau per mažai tai einam namo. Čia. Nu ką, labukas, aš dar vis Portugalijoje. Važiuok, pasiėmiau tokį Acai Bolsą, čia mano favorite po Amerikos, čia yra Max įpratimas. O dabar, jo, tai realiai ką tik buvo tokia kaip mini retail therapist buvau, bet aš čia Max atsipaidavęs. Mes vakar žiauriai fainą laiką praleidom, varėm į Kane Music, ten Rampa, Adam Portas, ten tie famous DJ, žodžiu, bet vaizdelis tai insane, ten varomės tos festivalis Lietuvoje, bet po tokių tai net nesinori daryti, nes čia tiesiog kitas lygis yra, ten tarp vidury olų, ten ant smėlio, apšvietimas, garsas, viskas, taip pat ten parduotuvės yra, tualetai normalūs, o ne toj, nu žodžiu, kosmosas, prašau. Tai aš čia Max atsipaidavęs, verslas žiauriai gerai eina, nedirbau 2 dienas, nemeluosiu, atsijungiu ten biškedus, kažką prajungiu, kažką pažiūriu ir viskas. Ir šiaip tai, wow, aš noriu tą Portugaliją taip kraustytis, bet per mažai man čia skeilerių reikia, kad kebros būtų daugiau, kurie realiai kažką, nu, kaip į kokį Dubajų. 2,5 metų Dubajų galvoju kitais metais. Pirmąkart gyvenime vasarą praleisęs ne Lietuvoje, nes aš visai čia sakau, kad vasarą Lietuvoje pati geriausia, bet kebra, nulyja pastoviai. Ir ką žinau, čia va, 28 laipsniai Lisabonai, visą laiką 28 laipsniai, perfect weather, UV high, nelyja, kosmosas, va. Žmonės tiesiog šokas ramiai vidury gatvės, vaizdeliai, wow. Tai jo, gotta move here for sure. Tai va, aš enjoy nuvalgyt. Šiandien vakarę varysim žiūrėt World Cup'ą. Ir jo, tada rytoj dar vieną dienelę pabūsiu. Ir ant ten, kai jau važiuosiu į Lietuvą. Reikia bilietus nusipirkti. Tai va, šaika. Cheers. Jo, tai pasiim sesę mane dabar su savo camper vanu. Tai varysim biškį į beachą čilinti. O rytoj skrydis. Nu taip, aš neturiu net bilietą, tai žiūrėsiu, gal kažkaip įmanoma išį geriau padaryti, nes man reikia skristi iš 3 valandas varyti dar į kitą miestą, palikti tą camper vaną, laukti pusę dienos, skristi į Varšuvą, tada per pusę Varšuvos varyti į kitą oro uostą, nes ten mašina palikta, pasiimti mašiną ir varyti į Lietuvą. Tai atskrisčiau Lenkiją tik tais gal naktį, vakare, tai, nu žodžiu, reikia kažką sugalvoti. Tai va, bet overall, nenoriu išvažiuoti. Nebūtų vestuvių man, šeštadienį tikrai nevažiuočiau. Darbo, kas yra labai fainas dalykas, kai tu realiai turi važiuojantį verslą. Vakar, pavyzdžiui, nedirbau užvakar, irgi nedirbau vakar šovę virš 2MK, vakar irgi beveik 2MK. Nu, ir tiesiog turiu sistemą subildinės. Yra adai, yra VA, strategai, editoriai, dizaineriai. Ir tu, jeigu nori, gali tiesiog pasakyti, pasiųsti visus karočią ir tiesiog būti nepasiekiami. Ir čia toks tipo privilege ir aš toks blessed ir dėkingas esu tokiam dalykui. Nes turėti laisvą gyvenimą ir būti nepriklausomai nuo kažko tai yra happiness tipo. Tai va, guys, varau.
Na, pležų. Bra. Aš jau čia pakeliui į Algarvę, į pietus Portugalijos. Iš ten skrisiu, ką tik ten nusipirkau bilietų. Nes vis nežinau tiksliai, ką aš darysiu. Tai nusipirkau bilietą neseniai. Sesė lyg šiandien sakė biškį po solo tripins, šaunuolė. Aš keliausiu vapšė ne kaip skeileris, o dabar vežu mašiną, tada lauksiu 5 valandas skrydžio, tada skrisiu 4 valandas su vizeiru, tada iš Lenkijos vieno oro uosto į kito oro uostą valandą kelio ten su taksi ir tada iš Varšuvos į Vilnių 12 nakties reikės varyti, tai žiūrėsiu, ar pavyks per naktį, ne, tai stosiu kažkur nakvot. Žodžiu. Nes į Vilnių bilietai tai ten po 600 eurų, tai galvoju, gerai, tikrai ne, padaupysiu. Tai jau. O rytoj tai nežinau, jau važiuoju į Lietuvą, jau kortizolis kyla, jau jaučiu karočią tą lietuvišką atsakomybę vėl kažkokią, tai... Bet čia, it's all about your mindset, tai reikia tiesiog viską... Nes man tiesiog šeštadienį ten vestuvės, tai reikia biškį nusipirkti kostiumą karočią, šiaip labai daug viskų reikaliukų reikia padaryti. Tai jo, bet turiu aš dar realiai 6 valandas Portugalijai, tai tikrai jas išnaudosiu naudingai. Ką tai reiškia, varysiu pavalgyti ir pabūsiu ant saulutės. Tai va, guys. Tik bidžiau. Boom! I'm back in the office. Tai jo. Į ofisą, bet aš jau Lietuvoje jau 3, man atrodo, diena. Turime penktadienis, pusė 12. Jau 12K in the bank, bro. Karaučiai, wow. I love money. Gotta love money, brother. Scale. Čia insane, čia, karaučiai. Taip, kiek čia palaiau? 2 metus beveik keliam vidasus, tai realiai beveik nuo nulio visko sudokumentavau. Aš jau buvau pardavęs vieną verslą, prieš tai, kad pradėjau filmuoti vidasus. Ten buvo e-commerce marketplaces, bet nebuvo toks direct response marketing, ką aš dabar darau, pavyzdžiui. Realiai, tai tavo visą direct response vos nuo nulio sudokumentavau, kai pats stripsus pradėjau. Tai va, realiai. Bet dar ir su stripsais, kas buvo keista, nes aš visai, kad galvojau, čia marketingas, čia yra tipo media buyingas, čia yra tipo ten mokėti reikia, ten raketų mokslas kažkoks, ne? Bet realiai, man kažkada sakė mano geras draugas Oskaras, jis būtis, jis sako man taip, tiesiog do it yourself. Ir aš kažkaip man prieš metus ir 2 mėnesius, kažkur 25 metų gegužę, tai aš sako galvoju, viskas, taip, I'm done with all the media buyers, mane visi užkniso karočią, aš viską pats išmoksiu. Ir kas ten praėjo 2 savaitės, jau viską mokėjau. Ir pradėjau scalinti ant direct response visiškai. Tai e-commo backgroundas vis nedidelis labai, su daug variety, visokių skirtingų e-commų, bet vat su tuo direct response realiai, DTC brandais, tai netiek ir daug, realiai va, prieš metus pradėjau mokintis to marketingą. Aišku, aš labai gerai suprasdavau ir conversioną, upsellus, šiaip email marketing, visus tokius kitus dalykus labai gerai suprasdavau, bet va, tiesiog visas tas direct response, čia man buvo nauja. Tai va, metai later, $500,000 a month, doing good. So, genuinely proud of myself. Niekada to nesakau savo dažniausiai, bet tipo, bet irgi, guys, tipo, aš jau pusę lemų dariau jau prieš metus, mėnesį, tipo, aš jau esu ant tiek turiu delusional self-belief, kad aš jau gyvenu tais momentais, kai jų dar nėra. Tipo, aš ant tiek esu įsitikinęs, kad aš tai pasieksiu, aš tai ant tiek esu įsitikinęs, kad mes kitais metais su draugeliu šausim private jetą iki Ibizos, paskui iki Santropezo ir tada iki Mykonos. Tiesiog tokį tripą, Euro tripą su PJs, kad aš jau jame gyvenu, tipo, aš žinau, kaip ten bus. Aš žinau, kad kitą vasarą, tipo, aš 9-11 ten targą turėsiu ten, žinai, I'm already living in that life, you know, so... Tai, tipo, kai tas ateina, tu toks, tipo, nice, tipo, finally a reality, žinai. Bet tu atsisėdė, va, tai va, ir tada tu galvoji, pusę lemo per mėnesį. Ir tu pagalvoji, kad kiti žmonės
per metus norėtų pusę lemo šaut, arba iš vis ten, nežinau, per 5 metus ten, tarkim, tokią apyvartą. Man būna, mes padarydom ten KMK gal apyvartą šopą pardavinėjom, KMK apyvartą ten per pusę metų man rašyto žmonės, tipo, kaip taip įmanoma tokius skaičius padaryti, o tu įsivaizduok pusę lemo per mėnesį, čia tipo insane. Ir žinau, jūs žiūrite, čia žiūri tie, kurie daro, tipo, žymiai daugiau, ir ten lemo, ir 2, 3, 10, whatever, ir tipo, I get it, duokit man pasidžiaugti, tipo, I'll be there next year, tipo, no doubt. Tiesiog, kai tu pūrinį perspektyvą, tipo, čia yra milžiniški pinigai, čia yra 6 lemai per metus, čia yra wow, karoči. Ir mes esam 2 bičiai iš Vilniaus kažkokio mažo miesto, sėdim prie kompo, tiesiog prikolinam visą dieną, karoči, esam tiesiog ir skeilinam, bet ką, tiesiog išmokom vieną dalyką žiūri gerai daryti. And now we're here. That's it, tipo. Ir tuo pačiu metu mes belekiek having fun, tipo, mes travinam Matas tiesiog, tai mano partneris, kur, nu, žinot, kur darom su jo tą pagrindinį projektą. Aš dieną prieš nusprendau skristi į Portugaliją, jis dieną prieš man atsiuntė iš Times Square Vidaso, skrendu į New Yorką, taip tiesiog dieną prieš bičias į New Yorką nuskrido. Ir tipo, tu va tokias va nesąmonės gali daryti, tipo, kai tu, nu, čia, aišku, va čia mes tiesiog tokie dundukai biški, bet, nu, life is amazing, tipo, tiesiog tu put in work, negali būti skupų niekada, tu turi duoti kitiems, tipo, aš mamai pastoju pinigų duodu, tipo, imkit sesį irgi, tipo, draugams, statau, tipo, ir tu gausi viską 2x, tipo, tu put in work, donate, ir, tipo, viskas pas tai grįžti, tipo, grįž 5x, tipo, jo, guys, pajapinu, biškai užsivedžiam, ir žiauriai passionate about visą šitą dalyką. Tai jo, dabar pas mus mes pasamdėm naujų darbuotojų, ir dabar aš nesuprantu, tipo, kas vyksta, nes biškai balaganas, tai reikia padaryti normalią sistemą. O čia jau prasideda darbas, kur jau reikia žmonės menedžint, dar, kur jau nebe taip korporat, nebe taip įdomu. Tai varau žodžiu scale, guys. Tiesiog patikėkit, karočią, aš turiu mokinukus, karočią, vienus aфиgenus mokinukus. Ir jie dabar beveik daro 2K gal per mėnesį, ir jie tokie patys delusional kaip aš. Jie mane žiūri. Kartais nepykit, bičiai, bet jie tokie patys delusional kaip aš. Ir aš matau, kad jie gali paskėlinti. Manau, kad jie gali būti rimti. Tai va, aš tiesiog matau tipo žmonės, kurie bus ten. Tai jau, gerai, guys. Lock the fuck in, alright, boys? See. Dabar bildinu žiauriai gerą customer supporto, šiaip visą flowsus visus, SOPs, pajungs kažkokį softą, nes ant didelio scale yra žiauriai svarbu turėti gerą customer supportą, nes tai padeda su retentionu, su LTV, ypač kai tu subus turi, nu žodžiu, tai va, tai aš žiauriai fokusuojuosi ir bandau subildinti viską, kaip gausis, nežinau, bet ne šiaip, first time ever, aš noriu gero savo klientams. Nu, net tai nuskambėjo, bet pirmą kartą, tipo, bandau realiai, skiriu tam savo laiką, nes dažniausiai tiesiog skiriu marketingui, bet ant tokio scale yra žiauriai svarbu turėti gerą backendą. Tipo, aš žinau žmonės, kurie dabar žiūrės ir tipo galvos, kažkaip nesąmonė, klientai yra pats svarbiausias dalykas, bla. Tipo, we come from e-com, we come from direct response e-com, ir tai yra visiškai kitoks verslo modelis. Pas mus yra viskas marketing first, sales first, tiesiog svarbu babkės scale'as, ir tokiu ant didelio scale'o tu tada jau ir kokybę gerini customer supportą, ir satisfaction visą customer ir taip toliau. Tai papasakosiu šitą paprastam verslininkui, arba, nežinau, senavadiškų verslininkų galvotų, jūs nesveiki. Tipo, kaip suprast, jūs radot produktą, jo net nepratestavot, jį palaunčinot, gavot pirmus sales ir tada galvojate, iš kur jį gauti. Tai va, tai taip ir dabar veikia, toks growth hackingas, fast tempo, tu laikai keičiasi. Dabar tu realiai per dieną susibildini storą, pasileidai adus, žiūri, jeigu kimba geri metriksai, valio, važiuoja ir taip palaunčini. Tai, bet ir kokia to pasekmė, mes šitą brandą kovo gale paleidom, va dabar Liepą pusę lemo padarėm per mėnesį. Nu, kur tai dar, aš nežinau, kur tai matyta, tipo, anksčiau, nežinau, tai neįmanoma būdavo, anksčiau tenais
pusę metų manufacturing produktas, skraidai tenais po gamyklas, tam jada. Dabar tu va tiesiog sėdi, du kažkokie nerdai ofisiuke, geria braitą kavą, rūko cizas ir karočią, va, tiesiog tokį kukino dalyką, tai, nu, čia insane. Tai va, tai nukrypau biškį nuo temos, bet jo, reikia man pasibilinti customer supportą žiauriai gerą, nes ir čiurnas pabiškį didėja, jis tiek nėra didelis, bet čiurn reitas yra kiek pas tave žmonių pacancina subscriptioną procentaliai ten. Galit pasigūglinti, bet overall. Pas mus dabar tik tais gal 10% kažkas tokio, which įnikom, čia yra žiauriai mažai, bet ir mes tiek pat norim likti kažkur, va, tiek pat. Nes sesose ten, pavyzdžiui, Netflixas kiek turi, nežinau, 6-4%, not sure, tipo pas jūs kažkas tokio. Mes su ten mūsų papildais turėjom gal 2-3 ir mes buvom visai patenkinti, nes taip pat skaičiuoja LTV ir visai profitable. Jeigu mes išlaikysim 10%, tai čia crazy. Tai va, bet tam reikia gerą customer supportą, gerą email marketingo, flows, ofigen, SOPs pasidaryti, tarkim, jeigu pas tave ateina klientas, sako, cancelink mano subscription. Tu nepaimi ir cancelina, tu tada klausinėjai, eini per steps, klausi, kodėl jūs norite cancelint. Sako, man per brangu, arba man nėra efektyvumo. Nu, tai gerai, jeigu per brangu, tu siūlai nuolaidą, tu siūlai kažkokį bundlesą, tu siūlai dar kažką. Tada, jeigu jam ten sako, aš nejaučiu tipo pasiekmės, tada tu ten pitchini, kad tipo, turite palaukti, turite išlaukti 2-3 mėnesį, taip toliau. Ir tai va, tu taip tuos klientus išlaikyti tą jų retentioną. Tai va, tai labai svarbu susibilinti SOPs, tarkim, ten turi fundintis tada X, kai tu paklausi tiek klausimų, tai žodžiu, taip toliau. Nu, tai va, tai aš va tokio bandau subilinti, mes turim savo filipinietę, kuri handlina visą customer supportą, bet dabar tiesiog atrašinėja, kaip mes maždaug pasakėm, kaip reikia viską raninti. Bet jeigu turėsim tiketus, ten pavyzdžiui, kad va čia kažkas nori pakeisti sizingą, bats yra softas, kur pamatai mūsų 3PL'as gauna ten pranešimą iš karto, kad gali greit pakeisti. Tai va, tai tokius viskus flowsus ant tokią scale jau reikia turėti. Tai čia man irgi new thing, aš taip tiesiog viską mokinuosi, pats su Klodu sėdžiu, taip kažką kukinu, čia paklausiu savo tipo draugų, kurie daugiau daro, kurie už tai yra pasidarę, gauni žinias ir va tai va bilini. Dėl to man pasinė šitas 3 savaitės yra taip įdomu, nes mes darom tokius dalykus, kaip kuriam creative trackingą, ten creative memories, tipo visokius sistemas, tipo kur tu viską matai, viskas yra vietoje, ten šitie du dalykai važiuoja, šitas nevažiuoja, batą tą paiteruoja ir ten tipo viskas pradeda važiuoti, nu žodžiu. Įdomu. Building sistemas, hiring žmonės, kaip managing žmonės, mes viską šitą mokinomės, nes mes anksčiau buvom tiesiog vieni ir viską darėm, viską patys. O dabar jau pasikeitė viskas, tipo 180, tai va. By the way, 11 valanda, 19.5k in the bank, motivation everywhere. Va. Pusė 12 brightas and we go scale. Gerai, guys. Nu ką, sveiki jaunimas. Praėjo nemažai laiko, tačiau yra video pabaiga. Mes turime dabar August 5th. Miškai buvom išlėkę Nidoj. O dabar esu Lenkijoje. Lenkiją atvažiavau, pasidarysiu vizą. Nu, laukiu, kol man padarys vizą Čainos ir tada jau šeštadienį išskrendam už 3 dienų į Kiniją. Tai pasiekėme tos žodžiu 500 skaių, pusę lemą per mėnesį. Big numbers. Kaip Matas pasakyti, rookie numbers. Tai jau galiu parodyti, kaip atrodo. Gali būti daugiau negu 504K. 504K. Ir mes turėjom gal tipo beveik 20K refunduose, tai suprantat. Tikslas buvo padaryti 700K, nesigavo, žiauriai stagnavom su Rosu, nepavyko skailinti normaliai, neturėjom stoko. Bet nieko, turim dabar 405K Amararo, tai kitas mėnesis turėtų, tikslas yra 1 milijonas, tai va. Also guys, čia yra paskutinis video, aš manau. Eisiu kurti aš į užsienį, pažiūrėsiu, pabandysiu, šiaip mane nemalos šitai vidas biškai užsienį daryti. Man patinka nauda, kurios aš gaunu, man patinka jums teikti value, bet tiesiog aš dirbu ramiai, gyvenu ir man reikia galvoti, ką aš dabar turiu filmuoti. Gal kažkada ateityje aš turėsiu filmuotą, kuris ten, žinai, vaikščios pas mane, pagal mane, ten, žinai, už mane viską darys, tada jo, bet, nu ir tai bus tais užsienį, toks kontentas, tai va.
Bet overall, tai jo, paskutinis video, ką mes padarysim iš to kanalo, kadangi šiandien vis tiek yra startuperai, tai yra žmonės, kurie pradeda verslus, kurios jau vysto, kūrė, skeilina, tai mes pabandysim padaryti tokias kaip rubrikas. Vat mano vieni mokinukai, Vilius ir Karolis, jie patys irgi pradėjo kurti vidasus, tai mes tiesiog jums duosim startuperio kanalą, kurie kurs savo kažkokią seriją, ten tarkim, nežinau, ten kaip jie daro savo verslą ir taip toliau. Tai pabandysim tokį konceptą, gal jums patiks, bus daugiau kontento. Ir jo, jeigu kažkas irgi tą nori daryti, turi verslą, nori kažkaip pradėti kurti vidasus, mes jums galim duoti platformą, YouTube ir jūs, nežinau, kursit savo serijas kažkokias, sutarsim ten kažką ir taip toliau. Tai aš manau, kad čia gali būti kažkoks visai fainas community. Tai tiek, pusę lemo per mėnesį, vidasas buvo žiauriai balaganinis, jis labai ilgas turėjo būti, jaučiu, nežinau, kaip ten dar montuotas padarys, bet jo, tokiu peisu dabar gyvenam, kad jūs neįsivaizduojate, aš 2 savaitės normaliai nemegojau savo lovai, aš, nežinau, kosmosas, taip, aš filmą dabar gyvenu, aš nemeluoju, ir man žiauriai patinka, bet aš paragau, bet labai man patinka. Aš labai džiaugiuosi, kur mes čia atsiradom. Šitąjį skrendam į Kiniją, skrisim su business klasu, valgysim kaviarą, gersim šampaną, sutiksim su gamyklom, su tiekėjais, su siuntėjais, pakeliausim šiaip po Kiniją, pabūsim Honkong'e, gal ten su kokiu networku pakalbėsim. Tai tada grįšiu iš Kinijos pabūsiu keletą dienų Lietuvoje ir varau pagyvensiu 3 savaitės, 4 savaitės kažkur Portugalijai, noriu atsipūsti biškį, noriu ramiai padirbti, be distractionų ir tada guys varysim gyventi į Dubajų. Rugsėjo vidury varom gyventi į Dubajų. Tai va. Visai nice, taip, šitą vidasus beveik kūrėme 2 metus ir dabar atėjot, kaip mes iki kur paskeilinau, pamatėt, kur aš ten dariau apšė 0 eurų, iki kaip darom pusę lemo per mėnesį. Buvo visokių ups and downs, buvo išbandyta gal kokių 15 verslų. Tai bet vis tiek stikinau su e-komercija ir dabar skeila yra, pinigų yra, gyvenime laimės yra. Tai va, I'll see you kažkada gyvenime. Tai va, aš labai kelsiu, kad skursiu naują kanalą su nauju video. Tai va, guys. Ačiū, kad čia buvot ir tik bidžia.